noriu pasakyti, kad man tai kokio smagumo ir linksmumo būtų kabelijos, bet liaudies muzikantas, kai aš groja, taip širdį nuramina, taip dušę pasdaro gerą. Taigi pakvieskime į sceną su legendu Jeliniausku ir Dainiu Maslausku. A tai prašo muzikantai. A tai kaip dabar čia išeina, katras yra mokinys, a katras mokytojas? Vienam yra 16, kitam tik per 60. Vienas iš Vilniaus, kitas iš Raseinių. Aha, o tai... Pasdarė aiškiau? Nieko nepasdarė aiškiau. Tai katras pirmas užgrastas bus ir mokytojas. O tai tau... Nu tai prašom, paplokim, sutikim, kad jie būt prasiausia. Thank you.
neturiu, bet tikiuos, kad pašauksiu. Visus plojančius, visus palaikančius ir šokančius. Tai dabar užsimerkit, kad akių neišbadyčiau ir iš neišdaušiu. Tai dabar jo mano pusė su kirku. Ir mano iš karto. Katras mokinys, katras mokytojas. Tai aš dar noriu paklausti, kas lengviau pasakyti? Ar vienu teisybį, ar dešimt neteisybų? Kas tau kas padoja? Aš tai meluoti nemeluoju, bet nigdy teisybės nesakau. Nu va, tai žinoma, aš tai žinau, kad tu nesakai teisybės. Mačiau skrendum dvi keptas vištas. Skrydo greitai, pilvus išvertus ant spindungų. Anugaras ir pragaro. Tai aišku, kad čia melas, čia kurgi tau neįsybė. Aš net užsirašiau. Va, kokiu neteisybį žinau. Kirnų akma plaukė parvižanas upį. Avarla tupėdama parsakmenės on lada nugraužė arklio pavalkus. Bet čia tai nepravda tikrai. Aš pasakysiu grynų teisybę. Na? Su ramentais ir kajūgais šoka įtkiški trys berniokai. Vienas kurčias, antras žabalas, trečias nebylys. Tai dabar paklausiu, nori sužinoti, kaip man įtkiški pagavo? Nori ir aš noriu, visi nori. Tai tas žabalas pamatė per laukų bėgantį, nebylys surėkė, kad šlubys pavytų, aš šlubys į privyje atekinas ir pagavo už sprundą. Žinai, kas padoriu, man atrodo, kad atdarykim laimut visus lungus ir šituos visus melus išlaiskim lauką. Jo mum melą nereikia, ar ne? Taip. Žinom. Nu dabar gal
kovoja teisybėm ir melam, tikras mokytojas ir mokinys sėdi, tai dabar eilė jų matai. Kuo dabar girdėsime? Man pasisekė tokį mokytoją atrasti. Jauną. Ir kas nutiko? Aš pradėjau auginti vardą, net nedidelį. Ir pastebėjau, kad pradėjo juodi plaukai dygti. Ką reiškia jauną mokytoją turėti? Tai va, dabar jau ir išsidavė, kad čia mokinys atė mokytojas. Paplokim.
paklaust, iš kur taks jaunas jaunikaitis, šitai gražiai išmokys. Iš Raseinių. Ar tėvelis groja, ar senelis groja? Kaip, grojo senelis bandonėje, bet šiaip tai šeimoje galbūt labiau dainuodavo. Aš tai skaitausi pusiau žemaitis, pusiau aukštaitis, tai tada senelis iš žemaitės, o šitie iš šiaurės Lietuvos, dar aukštaitės skaitas, tai va. A čia šitie mūsų duojami kūriniai, tai aukštaitiški kūriniai, kažkaip žemaitiški man nepriimti, matyt, aukštaičių ratas perneša jam. Pasitajom, sako, pagrosim Rokiškėnų polką. Čia galbūt žinot yra jūsų kolegos Peterburgo Monikom Gruoja, tai Vladas Žilinskas ir Petras Žalavičius. Nu tai jau Rokiškėnų visi šoka, visi polka.